Ačiū Jums. Thank you very much. Taigi, šiandien aš Jums papasakosiu, ties kuo mes pastaruoju metu dirbame laboratorijoje ir taip pat pridėsiu įdomios informacijos iš gerontologijos srities. Norėčiau pradėti nuo to, kad pastaruoju metu medicinos sritis propaguoja užklijuok pleistrą ir paleisk gydymą. Laukiame, kol žmogui išsivystys vėžys ir tada naudojame chemoterapiją ar kitas terapijas, kurios puikiai naikina vėžines ląsteles, bet neaplenkia ir sveikų ląstelių. Arba, kalbant apie Alzheimerį, laukiame, kol žmogaus smegenys bus nepataisomai pažeistos, užklijuojame pleistrą, vaizdžiai šnekant, kuris neleidžia ligai progresuoti, bet daugiau iš to naudos kaip ir nėra. Bet jeigu mums ir pavyktų labai sėkmingai išgydyti kai kurias iš šių ligų, aš vis at savęs klausiu, kiek mums gyvenimo metų prideda šis gydymas, jeigu mokėtume išgydyti vėžį. Kaip Jūs manote? 20? 25? Pasirodo, dažniausiai tai yra 3-4 metai, ar ne? O jeigu galėtume puikiai išgydyti vėžį, širdies ligas, insultą ir diabetą? Sakyčiau, kad galėtumėme dar nugyventi 13 metų. O viso to priežastis yra ta, kad jeigu mūsų nepagriebs viena liga, kokia kita tikrai tai padarys. Kai tiriame senėjimą, dažnai klausima, kodėl pelė gali susirgti vėžiu per 1,5 metų, o žmogus, būdamas 1,5 metų amžiaus, niekada nesirgs vėžiu. Dažniausiai žmonės suserga būdami maždaug 40, 50, 60 ar vėliau. Tai yra todėl, kad pelės ir žmonės sensta skirtingų greičių. 1,5 metų amžiaus pelė atitinka žmogų, kuriam yra apie 40. Jeigu mums pavyktų atidėti senėjimą bent pusę tiek, kiek mums pavyko padaryti su pelėmis, mes galėtumėme gyventi bent 30 metų ilgiau. Kai kurie žmonės sako, jeigu gydysim senėjimą, pasaulyje bus žmonės, kurie gyvens ilgiau, bet jie vis tiek sirgs Alzheimerį, jie vis tiek susirgs įvairiomis sunkiomis ligomis. Tai kokia iš to nauda? Bet jeigu panagrinėtumėme mūsų ir kitų kolegų tyrimus, visose paveiksliukuose porose dešinesnis išgyveno ilgiau. Kairėje turime mieles, kur viena iš jų gyvena įprastą gyvenimo trukmę ir kita, mažesnė versija, kuri išgyveno 10 kartų ilgiau. Centre matote muses, ta pati istorija, mažesnės musės gyvena 2 ilgiau. Ir galų gale pelės. Mažesnės gyveno 40-50% ilgiau. Tikrai įdomu tai, kad mažesnės pelės daug mažiau sirgo negu normalios. Iš esmės, vienintelis skirtumas tarp šių pelių yra augimo hormono mutacija. Mažesnės pelės neturi šio hormono receptorių. Prieš keletą metų mes jau žinojome, kad mažesnės mielės gyvena ilgiau. Jos buvo sveikos ir jų DNR buvo labai gerai apsaugotas. Taip pat žinojome, kad mažosios pelės irgi galėjo išgyventi ilgiau. Bet ne tik, kad gyveno ilgiau, 50% jų išvis nesusirgo, kai tuo pačiu metu vos 10% reguliaraus dydžio pelių išvengė ligos. Taigi, mes pradėjome ieškoti žmonių visame pasaulyje, kurie turėjo tą pačią augimo mutaciją. Ar įmanoma, kad žmonės būtų apsaugoti nuo senėjimo, bet kartu ir turėtų tokį imunitetą senėjimo ligoms? Atrodo, kad taip ir yra. Aš ir Jamie Guevara, kuris yra endokrinologas ir tyria visus šiuos žmonės Ekvadore, pietinėme Ekvadoro kalnyne, pradėjome bendrą darbą. Mes atidžiai tyrėme apie 100 žmonių su šia mutacija. Tyrimai parodė, kad jie beveik niekada neserga vėžiu. Tiesą sakant, tik vienas žmogus per 30 metų, tik vienas žmogus mirė nuo vėžio. Ir palyginimui šių žmonių artimieji, kaip ir galima tikėtis, apie 22% mirė nuo vėžio. Tada pradėjome stebėti ir diabetą. Diabeto dažnumas populiacijoje Ekvadore yra apie 12%. Standartiškai 20% šių mažesnių žmonių buvo linkę į nutukimą. Endokrinologas ir diabetologas iškart pasakytų, kad šie žmonės sirgs diabetu, bet kaip pasirodo, šie mažesni žmonės, ne vienas iš jų nesirgo diabetu. Jie tikrai turėjo stiprią apsaugą.
90-aisiais mokslas tyriantis šią mutaciją domėjosi, kaip jūs išliekat jaunais, kaip suprasti senėjimą, kaip reguliuoti senėjimą. Mes klausime šitų klausimų ilgai gyvenančių žmonių iš viso pasaulio. Čia matote seniausią moterį pasaulyje tuo metu, gyvenančią Los Andžele. Jie atskleidė, kad negėrė ir nekvailiojo, taip ir išgyveno iki 115 metų. Čia matote Salvatore Caruso iš pietinės Italijos ir jis visiškai sutiko su šios moters teiginiu. Jis dar pridėjo vynui, rūkimui ir moterims ne, kaip savo ilgo gyvenimo šūkį. Bet visiškai kitas atvejis yra su Madame Kelment iš Prancūzijos, kaip matote. Ji visiškai nesutiko su prieš tai paminėtais teiginiais. Ji netgi pagerino rekordą ir išgyveno iki 122,5 metų. Ir tai lyg ir parodo, kad gali daryti tiesiog, ką nori. Netiesa. Kaip tik lankiausi Italijoje pas Emma Morano, seniausią pasaulyje moterį šiuo metu. Ir visi aplinkiniai sako, kad jis suvalgo 3 kiaušinius į dieną ir steikus ir taip toliau. Bet panagrinėjus šiek tiek labiau, pasirodo, ilgaamžiškumas dominuoja jos šeimoje. Jos giminės išgyvena iki 100, 102, 103 metų. Visa tai parodo, kad išgyventi iki 100 yra nepaprastai sudėtinga. Genai jos šeimoje yra palankus ilgam gyvenimui, tiesiog 100 kartų palankesni negu įprastų žmonių pasiekti senyvą amžių. Todėl ir kartais šie žmonės gali daryti, ką tik nori, kaip ir atvejyje, kur moteris rūkė iki 117 metų amžiaus. Noriu pridurti, kad ji metė rūkyti ne dėl sveikatos, o dėl to, kad jai buvo gėda, kad ji pati nebegalėjo prisidegti cigaretės. Todėl ir metė rūkyti. Daug žmonių senėjimo moksle po 20 tyrimo metų ar daugiau nuleido rankas ir pasakė, kad mes niekaip nesuprasime senėjimo žmonėse. Reikia tirti paprastus organizmus. Kai kurie iš mūsų pradėjo tirti bakterijas, vienaląstes mieles, kurios naudojamos vynui ir duonai. Kai kurie žmonės tyrė sliekus. Tyrimų metu, ką esu aprašęs prieš daug metų, pastebėjau, kad marindami badu šiuos organizmus, pakeičiant maistą vandeniu, jie išgyvendavo ilgiau. Tai lyg ir prieštarauja logikai. Atrodo, kad nuo maisto trūkumo jie turėtų mirti anksčiau, bet ne. Jie ne tik nenumirė nuo bado, jie gyveno ilgiau ir buvo daug atsparesni. Tai buvo tikrai įspūdingas atradimas, kai dar dirbau Kalifornijos universitete. Ir dabar, po 10 mes turime įrodymų. Mes žinome, kodėl badavimas yra veiksmingas. Trumpai, badavimas veikia todėl, kad amino rūgštys iš maisto gautuose baltymuose aktyvuoja vadinamus TOR kelius ir augimo IGF-1 hormoną. O tada cukrus maiste aktyvuoja dar vieną senėjimo kelią, kuris greitina senėjimo procesą PKA. Tyrimo metu mes labai tikėjomės, kad šie procesai vyksta, kurie vyksta paprastuose organizmuose, yra išlikę ir žmoguje. Pasirodo, kad labai tikėtina, kad taip. Mes dabar aiškiai žinome apie šiuos kelius, apie genus, kurie apsaugo ir leidžia organizmams gyventi ilgiau. O badavimas gali turėti labai daug įtakos įgalinant šiuos genus. Vienas iš tyrimų mano laboratorijoje, kuriam vadovavo Chai Wei Cheng, tyrė badaujančias peles. Badaujančios pelės tapo itin atsparios chemoterapijai ir įvairiems toksinams. Chemoterapija yra svarbiausias aspektas, su kuriuo mes atliekame daugiausiai klinikinių tyrimų. Dar vienas įdomus atradimas buvo tai, kad nors ir pelės turėjo apsaugą nuo chemoterapijos, po 6 badavimo ciklų ir chemoterapijos, tik pelės, kurios badavo 6 ciklus, turėjo normalų baltųjų kraujo kūnelių skaičių. Ir tai buvo labai keista, nes manėme, kad tai yra neįmanoma, vien dėl apsaugos, kai baltieji kraujo kūneliai tiesiog normalizavosi. Ir tada mes pradėjome galvoti apie regeneraciją. Ar įmanoma, kad badavimas siunčia kūnui žinutę? Gerai, mums reikia naujų ląstelių. Aš noriu, kad imuninė sistema regeneruotųsi. Pradėjau galvoti, gal kūnas turi visko, kad galėtų save sutvarkyti, atnaujinti ir regeneruoti. Pradėjau galvoti, kaip 2-40-mečiai sukuria idealų kūdikį, 0 metų amžiaus kūdikį. Nes kai pagalvoji, tai juk sena sperma ir senas kiaušinėlis, ar ne? Jie sueina kartu, tame pačiame kūne ir lyg iš niekur, idealus kūdikis.
Iš to galime daryti išvadą, kad kūnas žino, kaip tai padaryti, tik mes nežinome, kaip tai aktyvuoti. Taigi, tai yra įmanoma, kad badavimas yra vienas iš būdų priversti organizmą įjungti atnaujinamąjį ir regeneracijos režimą. Visus įrodymus gavome iš pelių. Mes paėmėme peles jų vidutinėme amžiuje ir davėme jiems vadinamąją badavimo imitavimo dietą, kai žinome, kad kiekvienas ingredientas suderina genetinius kelius. Mes galime moduliuoti dietą, kad priversti peles ir taip pat žmonės, kaip to jau pamatysite, manyti, kad jie badauja. Ši dieta, kurią pradedame vidury jų gyvenimo, kuri trunka 4 dienas, 2 kart mėnesyje ir vėliau grąžiname į normalią dietą. Kaip mes ištyrėme, jaunos pelės turi daug baltųjų kraujo kūnelių, o senos labai mažai. Dešinėje matote senas peles, kurioms buvo taikoma badavimo imitavimo dieta. Baltųjų kraujo kūnelių koncentracija yra grįžusi į jaunystės lygį, kai joms buvo 4 mėnesiai amžiaus. Taigi, jūs turbūt žinote apie vėžį ir imuninę sistemą. Galima tikėtis, jeigu stiprėja imuninė sistema, taip kaip rodžiau pavyzdyje, auglių lygis krenta žemyn ir tiesą sakant krenta dramatiškai. Pelės, kurios periodiškai badavo, turėjo perpus mažiau auglių. Žinoma, šie augliai gali pasirodyti ir vėliau. Kaip matote dešinėje, raudoni taškai yra pelės, kurios periodiškai badavo. Pilki taškai – pelės, kurios maitinosi normaliai. Daug mažiau vėžinių susirgimų vėlesnėme gyvenime. Dauguma auglių yra nekenksmingi, palyginus su pavojingais augliais, kurie atsirado pelėse su normalia dieta. Regeneracija, atsinaujinimas iš vidaus. Kaip visa tai vyksta? Aš pabandysiu viską apibendrinti. Pelės turi genus, apie kuriuos kalbėjau, IGF-1 ir PKA. Šie genai, trumpai tariant, išlaiko kamieninės ląstelės stagnacijoje. Mes taip pat turime didelį kiekį imuninių ląstelių, bet dauguma jų yra pažeistos. Tai paaiškina, kodėl žmonės serga autoimuninėmis ligomis. Taigi, jos galbūt nefunkcionuoja arba funkcionuoja prastai, ypatingai pas senus žmonės. Kai pelės badauja arba žmonės badauja, šie IGF ir PKA genai praranda savo veikimą ir išlaisvina atgaivina kamieninės ląsteles, hematopoetinės kamieninės ląsteles ir susilpnina ląstelių imuninį lygį. Tuo pačiu metu pacientas ar pelė yra laikinai susilpnintų imunitetų ir visas progresas įvyksta, kai grąžiname maistą. Dabar kamieninės ląstelės, kurios buvo aktyvuotas per badavimą, imasi darbo. Jos pradeda regeneruoti naujas imuninės ląsteles. Pelėse šis efektas yra ypač stiprus, nes imuninių ląstelių skaičius krenta perpus, o tada grįžta į normalų. Per kelias dienas pelės sugeba atnaujinti pusę prarastos imuninės sistemos. Viso to rezultatas yra prailginta gyvenimo trukmė. Šios pelės gali gyventi ilgiau, palyginus su įprastomis pelėmis. Grįžkime prie žmonių. Visa tai yra įmanoma su pelėmis, o kaip su žmonėmis? Dauguma iš jūsų galvoja, kad be maisto galėtumėte išgyventi apie 10 dienų, bet pasirodo, dauguma iš jūsų galite išgyventi net iki 60 dienų. Visai be maisto, 2 mėnesius. Tiesą sakant, kaip ir imperatoriškieji pingvinai pietų ašigalyje, taip ir kai kurie žmonės gali išgyventi 6 mėnesius be maisto. Mes pamiršome, kad šis badavimas yra matomas daugumoje religijų. Kai žmogus pradeda badauti, jo kūnas visų pirma pereina nuo gliukozės, cukraus deginimo fazės į riebalų deginimo fazę. Ir kaip čia, ketoniniai kūnai, tiksliau, beta-hidroksibutiriatas, mėlynoji linija, kaupiasi. Po poros dienų badavimo jūsų kūnas visiškai persiprogramuoja. Netgi jūsų smegenys, bent jau daugumai jūsų pagrindinis maistas yra cukrus, pereina į metabolizmą riebalų pagrindų. Dėl šios priežasties kai kuriems žmonėms pasireiškia galvos skausmas per pirmą badavimą. Mes sukūrėme, pasiremdami badavimą imituojančią dietą su pelėmis, žmonėms skirtą badavimą imituojančią dietą. Pagrindinis tikslas yra apgauti kūną, kad jis badauja, visai kaip vartojant tik vandenį. Mes išbandėme šią dietą su 100 žmonių. Jų buvo prašoma pereiti 3 badavimo imitacijos dietos ciklus. Dieta buvo tarp 800 ir 1100 kalorijų per dieną, 5 dienas. Jų tai buvo prašoma pakartoti 3 kartus. Per 3 mėnesius jie laikėsi šios dietos 15 dienų. Viso to rezultatas, mano nuomonė, yra regeneracija ir atsinaujinimas.
nors dar to žmonėse įrodyti negalime. Pateiksiu pavyzdį. Gliukozė kraujyje pas sveikus žmonės sumažėjo nedideliu kiekiu. Bet pas žmonės, kuriems gresia diabetas, gliukozė nukrito stipriai. Ji nukrito nuo 104 iki 92 iki normalaus lygio. Jeigu stebėtumėme IGF-1, vieną iš pagrindinių rizikos susirgti vėžio rodiklių, sveikiems žmonėms šis rodiklis lengvai sumažėjo, bet žmonės, kurie buvo aukštoje vėžio susirgimo rizikos grupėje, šis rodiklis krito daug stipriau. Ta patį galiu pasakyti ir apie širdies ligas. C reaktyvinis baltymas rodo uždegimo lygį. Žmonės turintys padidėjusį kiekį šio baltymo yra linkę susirgti širdies ligomis. Ir kaip matote, sveikų žmonių organizmuose jis nepakito, bet rizikos grupėje pakitimas buvo dramatiškas. Kamieninių ląstelių kiekis, kuris cirkuliuoja kraujyje pas įprastus žmonės, yra ganėtinai žemas. Bet kai jie pradeda badauti, jis žymiai padidėja. Jūs turbūt žinote, kas nutinka dėl mūsų mitybos ypatumų, senėjimo, toksinų ir taip toliau. Mūsų kūnas kaupia žalą, o susikaupusi žala gali privesti prie įvairių ligų. Badavimo imitavimo dieta šiek tiek atsuka šį laikrodį ir skatina regeneraciją ir atsinaujinimą. Taip pat matome, kad kuriama apsauga nuo įvairių ligų, kaip diabetas, vėžys, širdies ligos ar Alzheimeris. Viską apibendrinant, pasinaudosiu savo mokytojų iš Kalifornijos universiteto, Roy Walford. Roy yra kalorijų ribojimo pionierius. 1990 metais jis sugalvojo ganėtinai prastą idėją užsirakinti su 7 kitais žmonėmis Arizonoje, vadinamojoje biosferoje 2. Taigi, užsirakinę 8, jie pradėjo riboti savo kalorijas. Ir visa tai atrodė taip. Ganėtinai ekstremalu, ar ne? Jie ėmėsi labai ekstremalios kalorijų ribojančios dietos. Apie tai pasakoju, nes noriu parodyti, kas nutiko su jo organais. Jeigu atkreiptumėte dėmesį į Roy Walford viduryje, kol jis buvo biosferoje 2, jo organai susitraukė. Kaip pavyzdys, jo kepenys buvo perpus mažesni nei įprasta. Ir jis išėjo iš biosferos 2. Tarp kitko, aš kaip tik tai mačiau. Ir jis išėjo su streso persmelkta grupe. Bet, kaip matote, po 6 mėnesių po išėjimo jis vėl atrodė taip. Jam grįžo jo įprastas svoris, jo organai, plaučiai, raumenys, širdis, visos sistemos regeneravosi iki normalaus dydžio. Ir kitas būdas nelabai ir egzistuoja, tik įjungti kamieninės ląsteles ir regeneruoti organus. Kaip tai vyksta, kai mes dar esame embrionai. Mes manome, kad tai yra pats galingiausias būdas organizuotai regeneruoti organizmo sistemas, grąžinti jas į jaunystę. Norėčiau užbaigti su paskutinė skaidre, Salvatore Caruso. Tarp kitko, jis buvo vedęs ir turėjo vaikų. Galbūt anksčiau paminėta idėja apie moterų vengimą gal buvo kiek pritempta, bet aš manau, dieta jam tikrai padėjo. Tai buvo stiprus faktorius, mano manymu. Salvatore tikrai mylėjo gyvenimą. Jis norėjo pasiekti ilgaamžiškumo rekordo. Jis visada klausdavo, ar yra kas pasaulyje senesnis už mane? Kiek man dar reikia nugyventi, kad aplenkčiau tą žmogų? Buvo tiesiog nuostabu. Norėčiau užbaigti su šia daina. Ačiū uždėmesį.